LT. Požiūrį į gyvenimą keičiantis pokalbiai. Sveiki visi podcastas.lt klausytojai. Šiandien svečiuose turime Andrių Nevierą, Silicon Valley Comes to Baltics organizatorių, šiuo metu esantį Lietuvoje ir jau rytoj išvykstantį į Filipinus. Taip pat studijoje turime Justą Markų, mano kolegą. Ir sveiki, Andriu ir Justai. Sveiki. Labas. Tai Andriu, gal pradėsim nuo to, ką darai Lietuvoje, kiek čia laikosi ir ką nuveiki per tą laiką. Taip, tai Lietuvoje jau apie gerą mėnesį, 4 savaitės grįžau atostogams. Gero netradicinis planas, kai visi važiuoja atostogams į Pietryčių Aziją ir į tuos kraštus, iš kurių aš atvažiavau. Aš grįžau būtent į Lietuvą praleisti vasaros paskutinio mėnesio. Ir grįžai iš Filipinų. Taip. Tai papasakok, kaip tu atsiradai Filipinuose ir kiek laiko ten esi? Į Filipinus pirmą kartą nuskridau prieš 1,5 metų. Tai buvo 14 metų balandis. Draugas, su kuriuo pažinau Lietuvoje iš Amerikos, jisai tuo metu vykdė projektą, pasikalbėjome ir sakė, atvažiuok man padėti. Ilgai negalvojęs, per 2 savaitės skroviau lagaminus, užsidariau visus darbus Lietuvoje ir patraukiau į Aziją. Galvojau, pradžiai būsiu ten pusmetį, bet skaičiuoju jau 1,5 metų ir žadu vėl grįžti. Tai šiuo metu dirbu prie kito projekto. Tai nuo sausio mėnesio gal perėjau full time prie jo, tai statom interneto paslaugų tiekėją, bet gal apie tai dar plačiau pakalbėsim vėliau. Įdomi labai. Gal gali papasakoti būtent, kuo tave taip traukia Azija, nes vis dėlto jau po 1,5 metų ten reziduoji ir čia grįžai į Lietuvą tik atostogom, tai jau kaip ir Azijos gyventojas esi. Tai pirma mano kelionė į Aziją buvo dar studijų laikais. Išvažiavau pusmečiui į Indoneziją, būtent mainams. Tai jau buvo pirmas susipažinimas tiek su Azijos, bet gal ypač su Pietryčių Azijos kultūra. Patiko, aišku, viskas nuo maisto, nuo kultūros iki gero oro visus metus. Tikrai nemaniau, kad grįšiu ir tikrai nemaniau, kad grįšiu taip greitai. Tai po gerų poros metų atsidūriau Filipinuose. Jeigu ne projektas, tai tikrai nematyčiau savęs ten. Tai yra graži šalis, kurioje gal smagu pailsėti, bet ar matyčiau save ten gyvenant, tai kol kas sakau ne. Andriu, įvardink kokius didžiausius pliusus ir didžiausius minusus gyvenant Filipinuose. Tai Filipinai, daugam nežinant, yra angliškai kalbanti šalis. Tai jų valstybinė kalba, viena iš valstybinių kalbų yra anglų kalba, kas tikrai labai padeda jaustis labiau vietiniu negu kitose šalyse. Kultūriškai tai religija yra labai artima mums, tai jie irgi yra krikščionys ir jie yra katalikai. Jie yra viena didžiausių katalikų bendruomenių pasaulyje. Žinant tai visgi yra Azijos tauta ir tai yra 3 pasaulio šalis. Tai žinoma skurdas ir vis tiek yra daug kultūrinių skirtumų, kurių mes Lietuvoje būdami nežinome. Ir kokios būtų būtent pačios didžiausios pamokos, ar ką būtent supratai gyvenamas Pietryčių Azijoje ir kokias išvadas padarytum apie savo gyvenimą būtent prieš ir po? Tai pirmiausia, reikia suprasti, kad tai yra besivystanti šalis, ten vyksta viskas daug greičiau ir didesniais tempais, tai šnekame apie vystymosi jų lygį, tai tą patį ir BVP augimą, bet tuo pačiu tai yra šalis, kurioje ta vidutinė klasė, gal kurią mes taip žinome Lietuvoje, jinai ten neegzistuoja. Tai arba tu esi gyvenantis tam gražiam burbule, kur turi nuomojasi namą, turi savo baseiną, turi tarnaitės, kurios tau padeda, arba gyveni jau lušnynuose, kur gyvenimo skirtumas yra labai labai didžiulis. Tai tas suvokimas, kad skurdas ir turtai gali egzistuoti vienas šalia kito, tai gero buvo didžiausia pamoka. Kiti dalykai, tai tokie bendri gal dalykai apie patį gyvenimą, kad mes daug ką priimame kaip savaime suprantamą reiškinį, bet jokiuosi grįžęs į Lietuvą, tai tokie dalykai net kaip šaligatvis yra, pasirodo didelis išradimas. Tai ten Filipinuose tenka dažnai eiti gatvę tamsoje ir tas saugumo jausmas tikrai visiškai kitoks. Tai tikrai daug tokių mažų detalių, po 1,5 metų gal pradedi jų nebepastebėti ir jos atsiranda tiesiog fone, gyveni kaip savo gyvenęs. Labai smagu, kai kas nors atvyksta iš užsienio, ar tie patys draugai iš Lietuvos, kurie aplanko ir pradeda pastebėti tokias mažas detalės, kurių gal tu jau kasdieną gyvendamas ten pradedi nebepastebėti. Tai skirtumų yra, bet prie visko galima priprasti.
Man labai įdomu, būtent mes susipažinome būtent Filipinuose, kai tu mus priėmė ir mus būtent supažino bendra draugė Vaida, linkėjimai Vaidai. Ačiū. ir esmė, kad nuo to laiko, kai mes su tavimi, Andriu, susipažinom, tu mus supažinai su tiek daug įdomių ir kaip sakant, žmonės gyvenančių tikrai įdomų gyvenimą žmonių, pažinčių įdomiausių mums būtent užmesgi ir norėjau paklausti, kokia yra tavo paslaptis būtent viso to networkinimo, nes kiek mes tave susitinkam, tai tu vis kažkokiam projekte, vis kažkur tai judi, vis kažkokį susitikimą turi ir kokia būtų paslaptis būtent connectinimas. Tai irgi prisidėsiu, ačiū Vaidai tikrai už šitą pažintį. Atsikėliau vieną dieną namie, išeinu į bendrąjį kambarį ir žiūriu, 2 vaikinukai miega ant sofos pas mus 5 ryto. Tai kaip ir sakei, gal nuo gruodžio mėnesio pažįstami, tai jau bus artimiausiu metu geri metai. Gal tas suvokimas, kad žmonės daug ką daro nežinodami, kas vyksta aplink juos, atrodo, kad daro projektą ar kažkokią vysto idėją, bet tiesiog nesuvokia, kad kaimynas šalia jų daro tą patį ir jie galėtų kartu kažką daugiau nuveikti. Tai prasidėjo gal paskutiniais studijų metais, padėjo labai toks draugas Danielius, tai iš Civitos, gal buvo pirmasis toks žmogus, kuris parodė, kokią vertę kuria tinklas žmonių, kuriuos tu pažįsti. Gal augant postsovietiniai Lietuvoje visą laiką tas networkas angliškai vadinamas, gal buvo labiau, ką tavo tėtis pažįsta ir tik vėliau, būtent, kaip sakiau, studijų metais, tai prasidėjo toks suvokimas, kad tai nebe tai, ką tavo šeima pažįsta, o tai būtent yra tai, ką tu pažįsti ir staiga vertė yra ne kokioj šeimoje, ne kur tu gyveni, bet būtent ką tu pats esi pasiekęs ir tada labai pasikeitė ir būtent nuo to laiko gal labai stipriai šitoje srityje pradėjau gal dirbti, pavadinkim taip, ir plėsti tą kontaktų ratą. Iš pat pradžių tai buvo juokingos tokios pažintis, bet galų gale, pavyzdžiui, tas pats Vaidos pavyzdys, ne, su lietuvaičiais, kurie prieš tai visiškai nepažįstami kažkur pietryčių Azijai. Andriu, papasakok, prie ko esi dirbęs Lietuvoje. Ar pradėjai dirbti iškart po studijų, ar jau ir studijų laikais dirbai su projektais, su kažkokiom kompanijom ir taip toliau? Pirmoji mano praktika vyko Civitoje, tai konsultaciniai bendrovai, tai buvo po 2 kurso. Po metų pradėjau darbuotis Versli Lietuva organizacijoje. Pirmasis mano projektas buvo konferencija Silicon Valley Comes to Baltics, kurią darėme paskutinius 3 metus ir panašu, kad šis renginys persikels šiais metais į Latviją. Tai praleidau Versli Lietuvoje ne iš eilės kelis metus ir po tų kelių metų būtent ir išvykau į Filipinus, tai buvo 14 metų pradžia. Gal gali šiek tiek papasakoti apie būtent labdaros blynus, nes jau 2 teko man pačiam dalyvauti ir tai buvo tikrai įspūdinga patirtis ir labai įdomus būtent konceptas, tai gali gal tiesiog plačiau apie visus, apie pačią idėją. Tai gal grįžtam prie to tinklo klausimo, to networkingo, tiesiog per draugų pažįstamus susipažinom su šeiminėlė, kurie turi restoranėlį Vilniaus senamiestyje, visiškai maža vieta, 5 staliukai. Ir jie su žmona darbavosi ten gerus 1 metų, po kurių jiems gimė 2. Tai žmona persikėlė į namus. Kažkaip mes su tuo savininku Tadu pašnekėjome, sakom, kaip ir pusę komandos praradai. Dabar reikia išlaikyti ne tik žmoną, kuri yra namie, bet ir 2 vaikus augančius. Tai nuo mažų dienų mano mama turėjo labai slaptą receptą blynų ir kažkaip pagalvojame, kad gal mes tiesiog sekmadienį pakviesime draugus į tą restoranėlį, kuris sekmadieniais nedirbame, pavaišinsime visus blynais ir surinktus pinigus paaukosime būtent Tadui ir jo šeimai. Papasakam Tadui šią idėją, jam labai patiko, sakė super, bet manau, kad yra šeimų, kurioms tų pinigų reikia labiau. Ir kadangi jisai jau bendravo su Bernardinų bažnyčia ir būtent su broliais, kurie dirba ten, nusprendėme tus pinigus paaukoti jiems, o jie jau rūpinasi šeimomis, kurioms to labiausiai reikia. Tai akcija, kuri prasidėjusi prieš gerus 1 metų, tapo tokių gražių gal įvykių grįžtant į Lietuvą, susikviesti būtent draugus ir gražiai praleisti sekmadienio popietę Vilniaus senamiestyje. Tai kaip ir sakei, jau 2 kartą teko sudalyvauti, tai skaičiuojame gal kokį jau 10 kartą ir tikimės, kad ši akcija nenumirs ir tęsis toliau.
Gali pasidžiaugti tuo, kad podcasto komanda irgi yra prisidėję prie to aukojimo. Ačiū Andriu už pakvietimą. Na, bet ten tie 2 eurai, jūs tai žinai, ar kažką labai 5 centą įdėjau. Aš 1,5, tai vis tiek čia jau. O Andriu, gal galvojat šitą veiklą plėsti? Geras klausimas, tai žinoma, gal ta akcija graži, gimusi vis tiek yra iš tokios idėjos susikviesti draugus ir kažką tokio tikslingesnio gal padaryti. Tai niekada nebuvo planas daryti kažką didelio. Tai jeigu atsiras norinčių, kurie norės šitą iniciatyvą perkelti kažkur kitur, tai drąsiai griebkite idėją ir tikrai darykit, nes manau, kad susikviesti draugus ir kažką pabendrauti ir kažką tokio gražaus padaryti yra visai gera idėja ir tikrai nėra sunku susiorganizuoti. Tai jeigu organizuočiau, galėčiau tiesiog sakyti, kad čia mano idėja ir aš sugalvojau pasikviesti draugus. Tikrai ne. Tikrai negali sakyti, kad čia tavo idėja, Tomai, pats supranti, kad nesąmonės šneki. Gerai, atsiprašau, dėdė. Ir būtent perinant iš klausimo maisto į sportą, tai kaip žinome, atlikai pusę Ironmano ir tikriausiai negalėjai kiekvieną dieną arba kiekvieną savaitgalį valgyti blynų, tai gal gali papasakoti, kas tai yra Ironmanas tiems, kas nežino, ir tiesiog trumpai kaip treniravaisi, ką valgydavai ir ar skanu buvo grįžus blynų pavalgyti. Aha, tai šiek tiek priešistorės, gal Filipinuose gyvenant po sporto buvau šiek tiek primiršęs, bet būtent jūsų atvykimas porai savaičių, ačiū, porai savaičių ir privertė gal grįžti šiek tiek į tokį rimtesnį ritmą ir pasirūpinti tiek sveikata, tiek fizinė būklė. Tai gal supratau, kad sporto salė nėra tas mano pašaukimas ir jums išvykus ten porą savaičių pagaliau turėjau tokio ramesnio laiko, kai galėjau atsipūsti ir nebesportuoti, bet gal nuo sausio mėnesio pasiskolinau kolegos dviratį Filipinuose ir pradėjau tiesiog rytais ir savaitgaliais kažkur važinėti tiek už miestą, tiek po patį miestą. Susipažinau su keliais vietiniais, kurie užsiminėjo būtent triatlonų tavo minėtų. Sausio gale sudalyvau pirmajame sprint distancijos, tai čia yra pati trumpiausia distancija, tai triatlonas yra 3 sporto šakos, tai yra plaukimas, dviračio ir bėgimas. Tai būtent tokia tvarka ir vyksta. Tai įveikiau pirmąjį. Kokias būtų būtent distancijos sprinto to trumpoje? Taip, tai sprinto varijuoja pagal trasą, bet dažniausiai tai yra apie 750 metrų plaukimas, 20 km dviračių ir 5 km bėgimas. Tai, kaip suprantate, tai nėra tokia jau didelė distancija, kurią galima įveikti sąlyginai daug nestreniravus. Tai pirmajam būtent sprinto triatlonui užteko gerų poros 3 savaičių treniruočių, kad įveiktum. Tai nebuvo kažkoks labai geras rezultatas, bet buvo psichologiškai įveiktas kažkoks mažas žingsnis link pusės Ironmano. Tai triatlonas yra sporto šaka ir tada distancijos prasideda būtent sprinto distancija. Kitas lygis yra olimpinis, tai ko gero vienas populiariausių, tai yra 1,5 kilometro plaukimas, 40 km dviračių ir 10 km bėgimas. Tai būtent ši distancija yra populiariausia pasaulyje ir tada prasideda tie ilgieji ultra triatlonai, tai yra pusė Ironmano ir tada visas Ironmanas. Tai Ironman tai yra tarptautinis vardas pasaulyje ir būtent jų distancijos yra, tai pusės Ironman yra 1,9 km plaukimas, 90 km dviračių ir tada pusė maratono arba 21 km galui bėgimo. Tai padvigubinkite šitas distancijas ir gausite visą Ironmaną. Kiek laiko reikėjo pasiruošti tau įvykdyti tą pusę Ironmaną? Tai pradėjau treniruotis, ko gero sausį, gal skaičiuosiu taip. Sudėtingiausia man buvo gauti dviratį, kuris būtų mano dydžio Filipinuose. Tai Filipinuose standartinis dydis yra S arba M dydžio dviratis. Aš esu 1,90 m, ilgų kojų, teko gauti ne tik XL, bet XXL dviratį. Tai jeigu varžybos mano buvo rugpjūčio pradžioje, tai tik gegužės gale pagaliau gavau dviratį iš Australijos. Teko parsisiųsti iš ten jau panaudotą dviratį, bet tiesiog nebuvo kur dėtis, nes Filipinuose savo dydžio dviračio nepavyko gauti. Tai gerus pusę metų, sakyčiau, treniruočių, tai intensyviau, mažiau intensyviai, turėjau kelis trenerius nuo plaukimo iki bėgimo, dviračių vis tiek stengiausi važinėti vienas, kažkaip tai tas rytis, kur tiesiog yra visiškas atsipūtimas ir norisi pabėgti nuo visko. Bet būtent bėgime ir plaukime tai turėjau trenerius, kurie padėjo treniruotis. Kaip atrodė tavo treniruotis ir kas buvo jose sunkiausia? Tai ryte atsikeli, nueini į apačią, pavalgai ir... Įsiterpsiu, kada tas rytas būtų?
Tai visgi yra disciplininis sportas ir kadangi tai yra tropikų šalis, tai dienomis treniruotis yra gana sunku, nes yra karšta, tai treniruotis prasidėdavo 5 ryto, tai atsikeli 5 ryte, šoki ant dviračio, ar eini į baseiną, ar prasideda bėgimo treniruotis. Pagal tai, kiek ir kur tu nori tobulėti, tai pagal tai ir skiri laiko, tai aš labiausiai fokusavausi ties dviračio minimu. Tai būdavo apie 2,5-3 valandas treniruotės ir tada grįžimas namo apie 8 prieš 9 ryte. Tai daugiausiai treniruočių vykdavo rytais. Kitas lygis jau būtų treniruotis 2 kartus per dieną. Teko ir tokių dienų turėti, bet visgi reikia suvokti, kad tai daug laiko reikalaujantis sportas. Ir turint full-time darbą, tai nėra gan lengva. Tai teko daug socialinio gyvenimo tiesiog nubraukti iš dienotvarkės. Tai buvo labai smagu grįžti į Lietuvą ir pagaliau šiek tiek pailsėti nuo visko. Ir kaip būtent tavo visą darbo metodiką, kaip tu turėjai visą discipliną, ar tai pagerino būtent tavo disciplinuotumą? Ir toks žodis disciplinuotumas. Dabar bus. Tai ar pagerino, ar kažkiek buvo tai neigiami rezultatai būtent tavo paties kaip asmenybei? Geras klausimas. Tai žinoma, tas dienos planavimas atsiranda visai kitoks. Tai buvo, staiga atsirado tokia gal rutina, bet iš gerosios pusės, kai žinojai aiškiai, kas vyksta kiekvieną savaitę. Savaitgaliai tavo buvo aukojami gal ne kažkokioms kelionėms, bet tai buvo labiau ilgesnės treniruotės, tai tiek ilgesni bėgimai, tiek ilgesnės dviračio distancijos. Ir tada likusios dienos dalis buvo tokiam kūno gal atsigavimui. Buvo labai aiškiai sudėliotas dienos, kai keliesi 5, miegoti 9. Ir ko gero labai nelengva palaikyti tą draugų ratą, tai juokiasi visi po tokių ilgesnių distancijų didžiausią gal skolą reikia grąžinti būtent draugams, kurie pakentė tave visus tos mėnesius, kai tu 9 vakaro tiesiog sakydavai, man laikas jau eiti miegoti ir visus palikdavai ar bare, ar vakarieniaujant. Kaip pasikeitė tavo gyvenimas po to pusės Ironmano? Disciplina išliko tokia pati ar kažką pakeitė? Pirmas savaitės realiai nebepaeidavau, tai toks buvo pokytis. O kokie dabar tolimesni planai? Gal visą Ironmaną, gal 2 iš karto, 2 iš eilės, dar kas nors? Niekad nebūčiau galvojęs, kad tokiu sportu užsiimsiu, tai visą laiką atrodė kažkas kvailo ir kam čia turiu ir taip ką veikti iš savo gyvenimo. Tai niekad nebūčiau pagalvojęs, kad aš bėgsiu ten pusę maratono, bet kažkaip psichologiškai atrodė, kad po plaukimo ir dviračio minimo kelias valandas tas pusė maratono nėra taip baisu. Tai nieks labai nepasikeitė, gal psichologiškai buvo didžiausia pergalė, tai pasiekus tą finišo liniją ir suvokus, kad tai įvyko. Bet atėjus tam jausmui kita mintis iš karto, kada bus kitas varžybos. Tai niekas čia dar nepadaryta, ten rezultatai yra kur stengtis, bet tiesiog psichologiškai gal jautiesi tvirtesnis įvykdęs kažką tokio, kur gal ne kiekvienas iš mūsų galėtų padaryti. Pavyzdžiui, tu Justai, nemanau. Tai man atrodo, mes su Justu kartu sudėjus net nepadarytume. Man tai tas visokie tie bėgimai, man toks džiūsnus sportas. Žinai, kur ten esi apie 1,9 m, ten ilgom kojam ir toksai grinai per kūtis, toks džiūsnų grinai, nes tiek. Aš tai vadinu pavydu. Jo, tai man džiūsnus sportas. Bet šitą pavydu. Andriau, sakyk, koks buvo laikas ir kelintas finišavai iš visų tų žmonių? Tai varžybose dalyvavo apie 2,5 tūkstančio dalyvių, tai virš 50 šalių buvo. Savo amžiaus kategorijoje buvo 21 iš 43, tai galite pasigalvoti, iš visų 2,5 tūkstančių, tai buvo apie 600. Tai bendras laikas buvo 6 valandas 44 minutės. Profesionalai, kurie gyvena iš to, trasą įveikė mažiau nei per 4 valandas. Tai nėra pusvalandžio sportas, tai yra geras pusdienis, būtent intensyvaus judėjimo. Oho, tikrai nemažai džiūsnų vieno vietai buvo. Man tai apskritai labai įspūdingas tas sportas, bet kodėl žmonės tai daro, kodėl tu tai darai ir tiesiog kai kuriems žmonėms būna sunku suprasti, kodėl žmonės užsibrėžia ir kopia į kalnus, kodėl jie keliauja, kodėl daro vieną ir kitą ir būtent ką tau tai davė ir gal gali pakalbėti būtent apie tą investiciją į save. Taip. Tai kaip ir sakiau, niekad nemaniau, kad tokiu sportu užsiimsiu, niekad nemaniau, kad 21 km yra kažkokia distancija, kurią reikia įveikti pėsčiomis, viskai turime tas mašinas ir galų gale yra tas pats dviratis. Bet kaip ir sakei, kodėl žmonės užsibrėžia kažką įveikti, tai yra psichologinis
laimėjimas, psichologinė pergalė prieš save ir įrodymas, kad tu gali padaryti tai, ką nori. Ir tu esi toksai gal limitless, pavadinkim taip. Tai čia tas pusė Ironman, tai jis yra juokas. Nu taip, yra ten visokių kitokių tikslų, kur kiekvienas iš mūsų gali pasiekti. Tai kas vieniem yra sportas, kas kitiem yra kažkokie akademiniai pasiekimai, tai yra tų sričių, kuriuose tikrai kiekvienas galime save paspausti ir pasistengti. Įveikus tai, tiesiog lengviau bet kokį darbą ir bet kokį užduotį pasižiūrėti kitomis akimis ir tiesiog tas anksčiau, kas būdavo, o tai bus sunku ir tai yra neįmanoma, tai tiesiog dabar labai aiškiai sakai, tai yra laiko klausimas. Tai sporte tai yra treniruočių, kiek tai dėsi tų valandų treniruotėse, o darbe ir akademiniam pasaulyje tai kiti kriterijai, bet viskas pasidaro tiesiog įmanoma. Ir gal tai yra didžiausia priežastis, kodėl žmonės užsiema, nes jokios studijos nerodo, kad 6 valandas praleidžiant trasoje, tai yra sveika ir naudinga tavo kūnui. Tas pats maratonas, po maratono reikia atsigauti, ne? Tai nėra distancijos, kurios yra sveikos tavo organizmui. Tai tikrai ne dėl sporto sveikata, tuo užsiima žmonės, bet tai yra visiškai psichologinis savęs stumimas į priekį. Baigiant apie sportą, Andriau, tai ar norėtum geriau pagerinti savo esamą rezultatą pusę Ironmano, ar geriau padaryti pilną Ironmaną? Tai pradžiai tikrai pagerinti. Tai kitais metais jau vyks Azijos ir Ramiojo vandenyno būtent čempionatas pačiam Sebu. Tai tikrai dalyvausiu ten, o visas Ironmaną žiūrėsim. Tai palauksiu, kol tu jūs tai prisijungsi prie manęs. Aš kitokių tikslų turiu. Man dabar yra, kad 100 nuo krūtinės išstumti. Klausyk, Andriau, tobulėjai labai fiziškai, bet paskutinį kartą man davė vieną knygą, The Fountainhead, tai man atrodo vadinasi. Ir Tomas jos netidavė tau. Ar perskaitai? Ne, bet tai aš jam kitą daviau, aš ją perskaičiau. Man ją užtruko skaityti labai ilgai, tikriausiai kokius 3 mėnesius, bet gal gali papasakoti būtent, ką tu skaitai, kaip save švieti ir kaip mokaisi pats. Tai nuo sausio mėnesio perėjau visiškai į naują industriją, kurioje neteko dirbti prieš tai būtent telekomų srityse. Tai ko gero pirmie mėnesiai ir buvo visas laisvalaikis skiriamas skaitimui ir tobulėjimui darbinė prizmė, pavadinkim taip. Po to atsirado suvokimas, kad vien darbo gyvas nebus, tai pomėgiai skaitime yra skirtingi, tai skaitau viską nuo meno istorijos knygų iki grožinės literatūros, iki kažkokių verslo straipsnių ar kažką labai išskirčiau, tai ko gero ne. Dabar Kindle pas mane yra gal 1000 knygų ir pagal nuotaiką gali atsiversti bet ką. Tai negaliu sakyti, kad praleidžiu tam tiek laiko, kiek norėčiau, bet atostogos buvo puikus metas kelias knygas įveikti. Matau, kad nemažai skaitai. Jeigu nežinau, ar girdėjai mūsų prieš tai podcastą, aš irgi pasakojau. Aš jau mačiau tavo biblioteką, ten tų 3 knygų, žinai, nuo 8 klasės. Tai va, norėjau pasakyti, kad aš irgi turiu mažą biblioteką, pas mane net 1000 knygų, bet aš manau, kad 3 knygos gera pradžia, ar nesutinkat? Visiškai. Taip, per 5 metus, man atrodo, irgi čia. Kaip ir sakai, tavo kiti tikslai. Taip, išstumti 100 nuo krūtinės. Ir kaip sekasi dabar? 93 kartus 95 nespaudžiu dar, nes Tomas nein su manimi džimais dabar bėgioja kūdinas. Bet jam reikėtų. Jo, visi džiaugiasi, kad jis bando numesti tuos lašinius. Tai va, tai... Ačiū vyrai, ačiū. Klausyk, Andriau, kokios 3 įsimintiniausios ir tavo būtent požiūrį į gyvenimą pakeitusios knygos? Nėra tokių. Nėra nei Biblija, nei ten Gėtės, Faustas, kaip jūs tai pakeitė viską. Ne, kažko neišskirčiau, žinau. Tai gal labiau priskirčiau žmonėms, kuriais teko bendrauti, jie kažką tokio pasakė. Įvardink. Tai Tomas ir Justas tikrai nepatenka, žinai, tą sąrašą. Bent jau į 1000-ąją vietą. Gal į 1000-uką, į Kindle įsidėčiau. Tai kokie būtų tie 3 žmonės? Tai ko gero pirmasis tai būtų Bowie, tai būtent tas žmogus, dėl kurio aš išvykau į Filipinus. Tai teko tikrai daug išmokti ir buvo tokių gyvenimiškų pamokų, tiek dirbant, tiek gyvenant kartu su juo.
pirmosius metus Filipinuose. Gal trumpai apie jį, ką jis būtent darė? Taip, tai su juo susipažinau 12 metais, organizuojant pirmąją Silicon Valley Comes to the Baltics konferenciją. Tai jis buvo vienas iš pranešėjų. Jo istorija yra darbinė, jisai sukūrė įmonę pavadinimu Cardmunch. Tai buvo business cardų, vizitinių kortelių aplikacija, programėlė. Nuskanuodamas vizitinę kortelę, tu gaudavai visą informaciją tekstiniu formatu. Jis tą įmonę pardavė LinkedIn ir gerus porą metų ten darbavosi. Suprato, kad korporacinis darbas yra ne jam, išėjo ir galvojo, ką veikti toliau. Tai palaikėm ryšį nuo 12 metų ir kai buvau San Franciske 14 metais, tiesiog parašiau jam, sakau, gal susitinkam. Trumpai atrašė, kad jisai šiuo metu Filipinuose, greitai paskaipinom ir kaip ir sakiau, po porą savaičių jau buvau pakeliu į Aziją. Taip, jie būtent du likę trejetuko žmonės. Negaliu atsakyti dabar, mama ir tėtis. Ir paskui einu aš ir Tomas. Tai tą 1000 tikrai patenka. Gerai. Tai, Andriau, gal galėtum, nežinau, pasidalinti dar kokiais, tarkim, puslapiais ar, nežinau, websaitais ar kažko, ką dažniausiai skaitai ir iš ko daugiausiai, nežinau, patirties, naujienų ir visą kitą semiesi. Taip, tai ko gero tų websaitų ir naujienų šaltinių, kiekvienas turim savo kažkokią atsirinkę sąrašą ir ten aš nieko naujo nepridėsiu, gal kaip tik daug kas, ką jūs man papasakosit, bus nauji man. Aš gal sakyčiau, gal vietoj to, kad tą laiką leisti internete, gal tiesiog kiekvienas susipažinkim su 5 naujais žmonėmis kiekvieną savaitę ir manau, kad tai yra didžiausia vertė. Tai patiems teko jums pakeliauti po tą pasaulį, ne? Kiek jūs ten 100 šalių įveikėt per metus. Už tavį daugiau. Tai va, tai ko gero to visiems ir palinkėčiau, ne? Tai susipažinimo su naujais žmonėmis ir būtent gal mokymosi iš jų. Ir, tai puikus pavyzdys, prieš porą savaičių sėdėjau Vilniaus gatvėje vienoje kavinių ir į mūsų pokalbį įsiterpė vaikinukas. Iš pirmo žvilgsnio galvojau, kad jisai būtent ir yra iš Azijos, nes apie tai šnekėjome. Pasirodo vaikinukas iš Peru, 4 metus Londone investicinėme banke pradirbęs, nori atidaryti peruvietišką restoraną Vilniuje. Pradėjom šnekėtis, kodėl Lietuva, kodėl Vilnius, sako, aš noriu būti toje vietoje, kuri po poros metų ar po 5 metų bus pats centras visko, kas vyksta. Ir jis nori ten būti anksčiau. Užsišnekėjome, staiga pagalvojau, kad būtent Tadas, kurį minėjau prieš tai, kuris turi savo restoranėlį, gal būtų puikus žmogus jam pasikalbėti apie tai, kaip vyksta restoranų verslas Lietuvoje. Jie susipažino, puikiai pasikalbėjo ir panašu, kad artimiausiu metu, gal per pusmetį ar bent jau per metus turėsime pirmą peruvietišką restoraną Vilniuje. Tai kaip ir to linkiu, gal susipažinti su tai žmonėmis, kurių dar nepažįstame, pamirškim gal šiek tiek tą internetą ir pažiūrėkime, kas vyksta aplink mūsų. Tai toks klišė gal, bet veikia ir tikrai tose Filipinuose būtent atsidūriau ir per tai nėra kažkoks įdirbis, nesu ten pats protingiausias ir panašiai, bet tiesiog atsiradau tinkamą vietą, tinkamą metu ir susipažinau su tinkamai žmonėmis. Iš tikrųjų labai geras patarimas, bet Andriau, koks būtų tavo patarimas žmonėms, kurie, sakykime, taip seks tavo patarimus, stengsis su kuo daugiau žmonių susipažinti, bet kaip atskirti žmonės, kuriems reikėtų skirti daugiau laiko ir kuriems nereikėtų? Iš pradžių tai, manau, reikia iš vis suvokti, kad tavo laikas, ko gero, yra mažiausiai vertingas ir būtent tai, kad tau skiria kitas žmogus laiko, tai yra, jis tau duoda kažką. Tai kai atsiranda tas suvokimas, tai tu pradedi galvoti, kokią vertę tu sukuri būtent tam žmogui, kuris susitinka su tavimi ir kuris skiria laiko tau. Kai atsiras tas suvokimas, tu pradėsi ieškotis, o gal gali jam kažką padėti šitoje srityje, gal gali kažkokių atsiliepimų duoti, kas ten turi naują verslo idėją, gal gali apie ją pakalbėti. Tai tiesiog tas vertės gal sukūrimas vienas kitam ir puikiai pradžia. Man labai patiko tavo idėja, kad sakai, reikėtų apsižvalgyti būtent, ką mes veikiame aplinkui ir mažiau naudoti būtent internetą, bet gal pats prieštarausi savo būtent šitą idėją, nes manau, kad tikrai yra daug platformų, kurios tiesiog padeda susipažinti, greitai pralaužti būtent tuos ledus internete ir tada susipažinti realybėje, gal kažką Neteko girdėti apie nei Facebooko, Facebooko vadina. Tomai, gal galėtum pristatyti tavo mėgstamiausią platformą Tinder? Papasakok, Tomai, apie tai. Aš naudoju dabar Tinder knygom, tarp kitko, kuris vadinasi Nugget.
Ir ten yra įvairiausių būtent citatų iš knygų ir jeigu tau patinka citatos iš tos knygos, tu gali swipe'inti dešinę arba į kairę ir būtent tu išsisaugai. Ir būtent kai pasvaipini keletą kartų, jie būtent iš to apso, iš tos programėlės sako, tai gal tu nori jau įsigyti ir tą knygą perskaityti, jeigu tau patinka būtent tos citatos. Tai. O kaip O kitas Tinderis, tai įdomu, iš tikrųjų labai įdomu susipažinti būtent su vietiniam arba... Su kuo? Su vietiniam gyventojom. O klausyk, tu Tinderės esi nusistatęs, kad ir su vaikinės galėtum susipažinti, ne? Taip. Nes vis tiek, gali naudos ir iš vaikino, ir iš mergino. Taip, visaip. Labai- Nes kaip Tai yra ir... profesionalus tinklas. Taip, kaip LinkedIn. Taip, tik tais aš nežinau, kodėl naudoju ir Tinderį, o ne LinkedIn. Bet čia jau kita paprasčiau, čia paprasčiau. Taip, podcasto bus tolerancijos tema ir ten galėsime pakalbėti apie būtent tai. Tai Puiku. Andriau, būtent apie toleranciją. Ar esi tolerantiškas ir kaip tave pakeitė būtent keliavimas ir matymas įvairiausių kultūrų ir religijų? Ar esi nusistatęs prieš kažkokią tai religiją ar prieš kažkokį tai įsitikinimą? Na, labiausiai man nepatinka, kai atvažiuoju iš Lietuvos ir su akcentu kalba, ten panevežietišku. Tai to vis dar negaliu išspręsti, žinai. Pas mum berniūn. Mes šiaip žemaičiai esame. Vein žemėlis. Tai va, o visą kitą, žinoma, tas keliavimas labai padeda, manau, ir jums tas atsivėrė tokios akis. Nemanau, kad pasikeitė ten labai, žiūrint ir klausant jūsų, bet... Aš pasikeičiau. Ar į gerą? Aš nebegeriu, nebevartoju narkotikų. Aš rankų nebespjaudau kambarį. Tai va, tai tos tolerancijos matomai pas jūs neatsirado. Ne, keliavimas bet kuriuo atveju, tai yra naudinga patirtis, ar tai būtų Azijos, ar tai būtų kitos kultūros, bet kuo toliau ir kuo daugiau, ko gero, tai tik į gerą. Tikrai, manau, jau tikrai gerbėme tavo laiką, kaip pats minėjai, tikrai dėkojame tau už tavo laiką. 3 valandas bandom tai rašinėti. Tai, Būtent intro atsimeni, kaip bandžiau rašinėti. Tai Andriu, ačiū tau labai už tavo laiką ir turime tiesiog keletą paskutinių klausimų. Tai ačiū, kad pakvietėte, tai gal kitą kartą klausimą. Ne, tai mes 3 tokius trumpus. Pirmas klausimas, kada mus pasikviesi į sodybą, ten tai Nydui ar kur ten? Pervalkai nesodyba, ten būtas, tai kitais metais žadėjom šiemet, bet negalėjot, jūs čia su to podcastu užsiėmė. Jo, būtent dėl to ir neatvyko. Nes kaip ir sakei, kai aš ten kviečiau ten ir negalėjai. Na, žinai, užimti žmonės reikia gerbti vienas kitą laiką. Taip. Ir šiaip podcastas iš tikrųjų toks jau didelis projektas Lietuvos mastu yra, kad mes... Lietuvos, tai čia visa Lietuvos išeivija klausosi užsienį. Taip, būtent. Antras klausimas būtų, ką veiki skrydžio metu, nes tenka daug skraidyti. Miegu. Ir trečias klausimas, kada grįši vėl į Lietuvą aplankyti mūsų ir rašyti naujojo podcastas, kokio ten 415 epizodą. 4053, tai manau po metų, tai planuoju vėl rugpjūčio pradžioje pasirodyti Lietuvoje. Labai lauksim su nauja įranga, su naujom žiniom ir visą kitą. Ir kvietimu į pajūrį, kaip suprantu. Taip, ir kvietimu į vasarišką pajūrį. Tai Andriu, labai tau dėkojame už tavo laiką ir dėkojame už tai, kad mums buvai kaip brolis būtent Filipinuose ir grįžęs čia skyrė laiko, būtent pasikvietė į labdaros blynus ir supažindinti su tiek daug įdomių žmonių. Tai dėkojame tau už tavo laiką, už tai, ką tu darai ir tiesiog mane asmeniškai įkvėpė, tai ačiū tau už tai. Ačiū, kad pakvietėt ir lauksim vėl Filipinuose. Ačiū už pakvietimą ir ačiū tiems, kurie klauso. Iki. Viso. Viso.